kada valgymas tampa emociniu. Mes visi žinom, kad vieni žmonės, kai patiria stresą, valgo daugiau, kiti žmonės mažiau. Tyrimai rodo, kad apie 40% žmonių patirdami stresą valgo daugiau. Tiek pat apie 40% žmonių patirdami stresą valgo mažiau. Ir tik 20% žmonių, kai patiria stresą, valgo tiek pat. Aš valgau daugiau, taip yra visą laiką, nuo mano vaikystės, ir aš prisimenu savo tėtį, kuris irgi reguliuodavo savo stresinės būsenas, valgydamas arba čiulpdamas saldainius. Žmonėms valgantiems daugiau yra galimybė, kad jiems gali vystytis taip vadinamas emocinis valgymas. Kas tai yra? Pradėkim nuo apibrėžimo. Emocinis valgymas – tai yra mūsų elgesys, kai mūsų atsakas į jausmus ir emocijas ir mūsų jausmų ir emocijų reguliavimas vyksta valgant. Dažniausiai tam tikslui naudojami ir valgomi gausiai angliavandenių, kartais ir riebalų, mažą mitybinę vertę turintys produktai. Kaloringi produktai, kaip pavyzdžiui, konditerijos gaminiai, ledai, bet gali būti ir riebus produktai, kaip pizza, traškučiai, fry bulvytės. Ir pradžioje jausmai ir emocijos, kuriuos žmonės reguliuoja valgydami, gali būti stiprus, bet jeigu tas elgesys kartojasi, tai net ir silpnoms emocijoms reguliuoti žmonės pasitelkia valgymą. Ir valgymas tampa dažniausiu ir daugiausiai naudojamu emocijų reguliavimo metodu. Labai svarbu žinoti, kad emocinis valgymas gali būti kitų ligų simptomas, kaip pavyzdžiui, slaptos maskuotos depresijos. O tai jau sunki liga ir ją būtina diagnozuoti ir gydyti. Tyrimai rodo, kad padidėjęs streso hormono kortizolio kiekis gali taip veikti medžiagų apykaitą, kad riebalai pradeda mums kauptis ant pilvo. Ir yra šansas, kad mums gali vystytis taip vadinamas pilvinis nutukimas. Ir ant pilvo esantis riebalai yra patys toksiškiausi, patys nuodingiausi mūsų kūnui. Ir būtent pilvinis nutukimas yra labai labai pavojingas. Ir jis yra labai didelės širdies ligų, miokardo infarkto, insulto smegenų rizikos faktorius. Ir todėl kortizolio kiekio mažinimas valdant stresą yra labai svarbus. Ir kortizolio kiekį galima mažinti įvairiausiais būdais, ir psichologiniais būdais, ir fiziniais būdais, ir ypatingai fiziniais pratimais. Skirtumas tarp emocinio valgymo ir persivalgymo sutrikimo, o apie šią ligą mes jau esame pateikę daug informacijos, nes mes dirbam su šita problema, slypi maisto kiekyje ir maisto vartojimo greityje. Persivalgymo sutrikimo metu žmogus valgo greičiau ir sunaudoja žymiai didesnius maisto kiekius, negu valgydamas emociškai. Emocinį valgymą, kaip ir daugelį kitų psichologinių sutrikimų, sukelia ne viena priežastis, o visa eilė faktorių veikiančių vienu metu. Visų pirma, tai yra nemokėjimas, o tai reiškia neturėjimas žinių ir įgūdžių reguliuoti stiprias emocijas. Vyram būdingas emocinis valgymas
jaučiant depresijos simptomus ir nelabai suprantant, kas vyksta. Vyrai sunkiai įsisąmonina savo jausmus, nes vaikystėje ir paauglystėje jie dažniausiai yra mokomi jų nejausti. Tas posakis – berniukai neverkia arba vyrai neverkia. Moterys dažnai valgo emociškai, reaguodamos į patirtą nesėkmę laikantis dietos. Kūdikystėje žmonės naudoja oralinį refleksą nusiraminimui. Ir šitas refleksas giliai įsitvirtina mūsų smegenyse ir dėl to kartai žmonės rūko, dėl to žmonės saldainius čiulpia, ledinukus ir dėl to tai gali būti viena iš emocinio valgymo priežasčių. Prieš šimtus ir tūkstančius metų žmonės patirdavo daug streso dėl maisto trūkumo, o valgydamas jį mažindavo ir transliuodavo tam žmogui, duodavo ženklą, kad yra saugu. Bei valgymas būdavo malonumo šaltinis. Kaip mes žinom iš žmonijos istorijos, žmonės švęsdavo šventes gausiai valgydami. Ir dar vienas bruožas būdingas mums, tai dalinimasis maistu galėjo būti intimaus ryšio priemonė. Vyras parneždavo maisto, duodavo savo šeimai, šeima produktus gamindavo ir dalindavosi tarpusavyje. Ir tai buvo bendravimo, meilės ir intimumo pasireiškimo priemonė. Ir tuos refleksus ir tuos instinktus mes irgi dabar kartais naudojam ir jie labai stipriai reiškiasi emocinio valgymo metu. Kaip vystosi emocinio valgymo epizodas? Visų pirma, žmogus patiria stresą. Jo simpatinė jaudinimosi sistema aktyvuojasi. Ir šitas stresas gali būti kaip atsakas į išorinį stimulą. Tai tas išorinis stimulas gali būti suvokta grėsmė, nebūtinai reali grėsmė, bet suvokta grėsmė. Tas stimulas gali būti praradimas, tas stimulas gali būti kažkokių tai lūkesčių neįsipildymas. Tada stimulais gali būti vidinis stimulas, tai arba prisiminimas kažko, kas mus jaudina, arba mąstymas apie ateitį, kas nors mus neramina. Tas stimulas taip pat gali būti džiaugsmas. Ir kartais tas stimulas būna nuobodulys. Ir tada žmogus patiria jausmą, emociją, ta mūsų reakcija į stimulą, reakcija į stresą mums sukelia jausmą, emociją, kurią žmogus gali arba suvokti, pažinti, bet gali ir nesuvokti. Ir jeigu žmogus neturi žinių ir įgūdžių valdyti šitą jausmą ir emociją, valdyti savo stresą, o kartais net ir nesupranta savo jausmų ir emocijų, asmuo gali pradėti naudoti savo instinktus ir tada valgyti siekdamas nusiraminimo. Ir jeigu žmogus valgo tam, kad nurimtų, jisai trumpam nurimsta. Tačiau labai dažnai po to pradeda jausti kaltę, gėdą, kartais nerimą, kartais pyktį ir ratas užsidaro. Tada vėl atsiranda emocija, vėl atsiranda stresas, įtampa ir vėl žmogus nemokėdamas kitaip nusiraminti, nurimti, vėl pradeda valgyti. Ir tas ciklas kartojasi. Jeigu negydomas emocinis valgymas, tai jisai sukelia nutukimą ir mes žinom, kad nutukimas mums sukelia apie 60 lėtinių labai nemalonių ligų. Jeigu negydomas emocinis valgymas, jisai veikia mus negatyviai psichologiškai. Jisai mažina savivertę, pasitikėjimą savimi,
Jisai gali sukelti mums miego sutrikimus. Jisai gali neigiamai įtakoti mūsų santykius ir, aišku, kenkia mūsų darbingumui. Svarbiausias klausimas – ką daryti? Visų pirma, mes siūlom atpažinti problemą. Antra – ją pripažinti. Trečia – motivuotis ją spręsti, suprantant, kad teks keisti nusistovėjusius sąlyginius refleksus ir įpročius. Bet čia nieko blogo, nes susiformuos nauji refleksai ir įpročiai, kurie bus žymiai sveikesni. Tada sekantis žingsnis, jeigu mums nesiseka patiems tvarkyti, o taip dažniausiai ir būna, kreiptis į specialistus, kurie tuo užsiima, kurie žino, kaip padėti tokiam žmogui. Kas padeda? Tai yra šiuo metu daug veiksmingų, efektyvių būdų tvarkytis su emociniu valgymu. Visų pirma, tai yra kognityvinė ir elgesio terapija. Tai yra šiuolaikinės psichoterapijos rūšis, kuri turi daug veiksmingų metodų keisti mūsų mintis, reguliuoti mūsų emocijas, veikti mūsų kūno pojūčius ir mūsų elgesį. Ir tada tas elgesys žmogaus keičiasi. Jeigu trūksta motivacijos, mes tada taikom kitą psichoterapinį metodą, tai vadinamą motivuojantį pokalbį, kuris sukurtas dirbti su žmonėm, kurie neturi pakankamai motivacijos keisti savo gyvenimą. Ir yra moksliškai pagrįstas ir jisai veikia. Kitas metodas, ką ir mes naudojam, yra mindfulness, tai yra pilnaprotaujantis valgymas. Mes mokom žmonės valgyti įsisąmonintų būdu ir žinojimas čia nepadeda, čia reikia praktikos, tas mokymas yra praktinis ir jisai sukuria naujus refleksus. Taip pat veikia atsiplaidavimo metodų mokymas, atsiplaidavimo įgūdžių lavinimas, specialios fizinių pratimų programos. Ir mūsų terapiniai programai mes dar naudojam ir priėmimo įsipareigojimo terapijos metodus. Jie labai veiksmingi, kai mes dirbam su sunkumais patiriamais žmonius ir dirbam su vertybėmis jų. Taip pat schemų terapijos metodikos, kurios leidžia pakeisti giluminės nuostatas, giluminius tikinimus ir susilpninti aktyvųjų psichologinių traumų įtaką žmogui, net savotiškai užrašyti naują praeitį žmogaus smegenyse, daug, daug geresnę praeitį. Ir tai yra moksliškai pagrįsta. Ir taip pat pozityvios psichologijos metodikų. Labai svarbu, kad viskas būtų daroma komplekse. Tikslas mūsų yra nauji refleksai ir nauji įpročiai, kurie esant tiem patiems buvusiems stimulams užtikrins naują elgesį. O naujas elgesys užtikrins mūsų naują gyvenimą. Vietoj disfunkcinio elgesio atsiras funkcinis elgesys. Ir žmogus patirdamas tuos pačius stresus, jisai daug geriau su jais sutvarkys, daug geriau išmoks reguliuoti savo jausmus, emocijas, savo kūną, savo mintis ir pasieks visai kitų rezultatų. Ir mūsų programuose mes dar skiriam didelį dėmesį atkryčio prevencijai. Nes visiems lėtiniams sutrikimams yra būdingas dažnas atkrytis. Žmonės kartais vėl grįžta prie senų įpročių. Tai mes turim metodikas, kurios specialiai yra skirtos, veiksmingos, moksliškai pagrįstos ir padeda žmonėm išvengti atkryčio. Padeda žmonėm išlikti sveikais. Taigi, jeigu patirime emocinį valgymą, tikrai kviečiu nepasiduoti be mūšio. Būti sau gerais ir apsispręsti šią problemą
sutvarkyti. Tai pagerins ne tik fizinę, bet ir psichologinę būseną. Įvairiausiais aspektais, nuo savivertės iki santykių ir sėkmės darbinėje veikloje. Kviečiu tai daryti, pradėti galime jau šiandien.